kaip sakiau, aš sakysiu įžanginę kalbą. Mano vardas yra Alvydas, aš esu Lietuvos bendruomenės abatas vadinasi, na, tiesiog toks koordinatorius, kuris atsako už visą tą veiklą. Tai yra daugiau toks biurokratinis darbas, aš nesu mokytojas, tik tai toks organizatorius daugiau. Tai iš tikrųjų apie patį dzeną, turbūt apie pokalbį apie dzeną, kaip sakiau, bus su mokytoju, aš apie dzeną daug pasakyti neturiu ką, aš tik galiu pasakyti tik apie save iš tikrųjų. Galiu pasakyti, kodėl aš čia atsiradau, nes iš tikrųjų daugumai turbūt ir jūsų, tai atrodo kažkokia egzotika, kažkokie štai plikagalviai žmonės, keistais pilkais apdarais, ateina, kažką daro, medituoja, sėdi, eina į atsiskyrimus ir tai yra labai toliai. Lygiai taip pat ir man tas viskas, sakykime, prieš 10 metų atrodė toli, kosmosas nesuprantama, nesuvokiama iš tikrųjų. Ir jeigu prieš 10 metų kažkas būtų pasakęs, kad aš čia praktikuosiu kažką panašaus kaip dzeną, tai aš būčiau pasikiojęs kažkur ties smilkiniu ir to būtų pasibaigę ta kalba, bet iš tikrųjų mes nežinome. Mes galvojame, kad žinome, bet daug dalykų mes nežinome. Ir kartais ir vyksta taip, kaip turi būti, nors mums atrodo, kad ne. Mes atrodo geriau žinome, kaip viskas turėtų būti, bet gyvenimas pasisuka taip, kad įvyksta viskas visiškai kitaip ir paskui pasirodo, kad taip ir turėjo būti viskas idealiai. Tai iš tikrųjų, aš ten, sakykime, prieš 10 metų gyvenimas, man aiškus, paprastas, ten normalus darbas, normali šeima, viskas tvarkoj. Ten kažkokios praktikos, visiškai ne apie tai, apie karjerą gal galvojamas, apie kaip daugiau pinigų uždirbti ir taip toliau. Bet staiga, ten tuo metu man berods 303 metai, tai viskas tvarkoj, pats jeigu uždėjimas, staiga kažkoks neaiškus karščiavimas. Sušoka temperatūra aukšta, tada pabuvo kelias dienas gripas, praėjo rudenį. Bet po mėnesio vėl temperatūra, na vėlgi galvoju, čia sukilo šiaip, na vėl kas kartojasi gripas. Bet pradėjo kartotis kas mėnesį šitie karščiavimai aukšti, ten iki 40 laipsnių, tada jau neramu pasidarė pas gydytojus ieškoti, kas yra. Ten mintis turėtų būti kažkas su kraujo vėžiu. Ir tai yra toksai iš karto šokas. Atrodo, čia daug ką planuoji, daug ką darys ir staiga viskas gali čia pat labai greitai pasibaigti. Ir tai tada kyla didžiulis klausimas. Ir aš labai gerai atsimenu tą situaciją, toks klausimas, ką viskas, toksai didžiulis klausimas, viskas, gali būti viskas. Ir iš tikrųjų suvoki, kad taip, tai gali būti viskas. Ir tuomet tas pasimato tas absurdas, į kurį nekreipi dėmesio, tai, ką kasdien darai, atrodo labai rimta ir svarbu, ir svarbesnių dalykų nėra. Tai ką paaiškėlės, visiškai nesvarbu, visiškai nerimta ir tikrai neverta sudilus atviliakę. Ir aišku, tas klausimas natūraliai jisai, iš tikrųjų tas pasimetimas kurį laiką buvo ir paskui, na, nepasakos ilgos istorijos, bet ten bekarščiuojant, ten pas draugą radau knygą tokią, Zen buvo užrašyta, tie trys raidės nieko man nesakė, paskaičiau kažkas buvo, o tada kitą dieną išėjau jau pasveikęs, truputėlį atsigavęs į miestą ir ten radau knygą, knygynė vienintelė angliškai buvo Zen kompasas, tai ta knyga, kuri dabar lietuviškai čia yra, bet mes turim ten galima ir įsigyti iš tikrųjų. Tai aš perskaičiau, o tai buvo kažkas stipriai. Ir vienas toks svarbus momentas, kuris, na, turbūt tos knygos ir vertė buvo ta, kad iš tos knygos paaiškėjo, kad knygų skaitimas nepadės. Ir reikia kažkokios, vien tik skaityti, suprasti, daugiau tas nieko nebus geriau ir laikas nelaukia. Tai tada aš ten susiradau telefonų knygoje. Irgi kažko ieškojo dzenį, ten buvo Vilniaus dzen centro telefonas. Vienintelis, tai rinktis daug nereikėjo, labai paprasta. Tai
taip atsidūriau šitam Zen centre. Ir iš tikrųjų dabar žiūrint, na, aš galėčiau sakyti, tai buvo geriausias sprendimas, kokį tik galėjau, bet iš tikrųjų aš to sprendimo taip jau nelabai priiminėjau, iš tikrųjų, tai viskas kažkaip taip ir įvyko savaime. Tiesiog štai taip pats gyvenimas ima ir atveda čia kažkur tai. Bet iš tikrųjų, sakykime, apie 10 metų tos praktikos irgi ten yra, tame tarpe kažkokie atsiskyrimai, praktikos, ten pakilimai, nuopoliai, amerikietiški kalneliai, bet iš tikrųjų ir atrodo protarpiais, kad yra tikrai gan dažnai užeinanti mintis, kad tai yra nesąmonė, ką aš čia, yra svarbesnių dalykų, ką aš čia kažkokia nesąmonė įsiminė, ką aš čia sėdžiu, pavyzdžiui, kokia, kam reikia tą daryti. Bet tada po kurio laiko, tada tokia mintis, yra svarbesnių dalykų. Gerai, darysiu svarbesnius, tada apsidairai, kad nėra tų svarbesnių dalykų. Ir tada vėl grįžti prie tos praktikos. Ir iš tikrųjų, kuo toliau man ta vertė, to labiau aiškiau matosi šitos praktikos. Tiesiog labai sunku kam nors apie tai paaiškinti iš tikrųjų. Nes tai yra, na, pats tą žinai labai aiškiai, bet kai pradedi kam nors kitam kalbėti, tai kažkokie lėkšti tekstai gaunas ir paprastai net labai nesinori apie tai kalbėti iš tikrųjų. Tai, ką mes vadiname, ką galbūt mokytojas kalbės, tas aiškus protas prieš mąstymui atsirandant, tu negali nieko apie jį pasakyti. Gali jį patirti realiai, gali, tas yra visiškai aišku, bet kai tik pradedi sakyti, tada jau nebėra tas aiškus protas prieš mąstymą atsiranda. Tada jau yra mąstymas ir realiai tu nieko iš to nesigauna. Tai iš tikrųjų šitas dalykas, šitas dzenas, tai yra vis tik tai neteorinis dalykas, tai nėra filosofija. Ir galbūt net mažai prasmės yra čia susirinkti ir apie tai kalbėtis iš tikrųjų. Na, bet svarbu iš tikrųjų suprasti, galbūt atėjus pasidalinus, galų galia pabūvus su žmonėmis ir supratus, kad visiems kyla iš esmės, tai visi esame ten pat ir visiems kyla panašus klausimai. Tai ir tas savotiškai, na, padrasina galbūt laikyti tą klausimą. Man visada tokia būna nuostaba, kad iš tikrųjų žmonės, aš atrodo, neturiu klausimų, bet žmonės užduoda klausimą ir aš suprantu, taigi mano klausimas, tai man toks aktualus, kartais ateini ir išgirsti nieko neklausdamas, už tave kažkas paklausė tokia, galima sakyti, mistika vyksta, bet tai nėra mistika, mes visi esam viena ir čia visame tame vienyje viskas ir vyksta. Tai nenorėdamas užimti daug laiko savo plepalais, o palikti daugiau laiko mokymui ir savo tą įžanginę kalbelę tada ir tuo ir baigiu. Ačiū Jums už dėmesį ir tada perduodu žodį mokytojai. Ačiū labai, Alvydės. Labas vakaras visiems. Thank you for coming. Ačiū, kad atėjote. And I'm very happy to be back in Kaunas after some absence and I think we heard a very, very wonderful introductory. Aš esu labai laimingas būti vėl Kaune po tam tikro laikotarpio, kai čia nebuvau, ir aš manau, kad girdėjome labai puikiai žanginę kalbą, nors mes taip pat jų didinam nesistengiam. I'll come to that. And of course I understood a few words. Ir aš iš tiesų supratau keletą žodžių. Like viskas. Or galima. Or supratom, or nežinom. Well, that's about it. But how much more do you need? Even if native language is Lithuanian for you, how much more do you need? Sako, tai tiek tik te supratau, bet iš tiesų tai kiek daugiau reikia, net jeigu jūsų gimtoji kalba yra lietuvių, tai ar tikrai reikia daugiau tų žodžių? Of course, you say, I want to understand everything. Žinoma, mes sakome, aš noriu suprasti viską. But what is everything? Bet kas yra tas viskas? Of course, you want to know the names of all the things that you meet. Žinoma, jūs norite žinoti tos pavadinimus visų daiktų, su kuriuos sutinkate. You want to express yourself fluently in your language.
Norite laisvai save išreikšti savo kalboje? But can you understand everything from this world? Bet ar galite suprasti viską šiame pasaulyje? Can you understand everything what's going on inside? Ar galite suprasti viską, kas vyksta viduje? Can you always say this is good, this is bad? Ar visada galite atskirti, kad čia yra gerai, čia blogai? If you live long enough, you see that most of the things in this world do not have a name. Jeigu gyvenate pakankamai ilgai, tai galite pamatyti, kad dauguma dalykų šiame pasaulyje neturi jokio vardo. And if you go even further, you realize only we human beings give names to things. Ir tik tai po kurio laiko suprantame, kad tik mes žmonės duodame vardus daiktams. That's why in Zen, after a while, we say understanding is enough, and understanding cannot help you any further. Ir Zen'e mes sakome, kad supratimo pakanka, supratimas tave nenuves kur nors toliau. We say, in my language, in Hungarian, Zen bot. Mes sakome, štai vengrų kalboje sakoma taip, kaip pasakė Zen bot. In English, Zen stick. Angliškai, Zen stick. Lietuviškai. Lietuviškai, Zen lazda. Zen lazda, taip, Zen lazda. But originally, this object does not say, aš Zen lazda, right? Bet šitas objektas iš tiesų nesako, aš Zen lazda. You can listen to it for 1,000 years and beyond, and it will not say, aš Zen lazda. Galite klausyti 1,000 metų ir daugiau, ir niekada neišgirsite tokio pasakymo iš šito daikto. Why? Kodėl? It cannot talk. Nes negali kalbėti. It has no mind, no speech, no mouth. Neturi proto, neturi kalbos, neturi burnos. Human beings, we have that. Mes žmonės tai turime. And you may ask, why, oh why, at the beginning of the 21st century, with this whole world burning at our feet and all the conflicts in everywhere and the oil spill in the Caribbean, why do we deal with the Zen stick and its name? Ir mes galėtume paklausti, kodėl galų gale štai 21 amžius, kuriame tiek problemų, kur konfliktai visur, kodėl mes čia turim rūpintis va šitą Zen lazdą ir jos vardu? How can it help us? Kaip tai gali mums padėti? We talk about the mind which is before thinking. Mes kalbame, how can it help us? Kalbame apie protą, kuris yra prieš mąstymą. Kaip tai gali mums padėti? Well, Zen is not a blind teaching, just transmitting something like a museum. Century after century is the same thing. It's not like that. Zenas nėra toks dalykas, kuris kaip muziejuje yra eksponuojamas šimtmečiais toks pat. But we have to start at the very, very beginning, at the foundations. Bet mes turime pradėti vis tik nuo pačių pradžių, ties tais pamatais, pagrindais. If something's wrong, where did we go wrong? Jeigu dabar kažkas yra neteisinga ir vyksta neteisingai, tai kur tas neteisingai prasidėjo? If we did something right, how did we do it? Arba jeigu mes kažką teisingai padarėme, tai kaip mes tą padarėme? We have to find the root of all these things, of all good and evil, all happiness and unhappiness that we experience. Because if you control that source, if you have that root right at your fingertips, then you have control over your life and death. Ir jeigu mes prisikasime iki tų šaknų, kada iš kur tas viskas kyla, tai mes galų gale galime tada suprasti gyvenimą ir mirti. So if you experience suffering, where does that come from? Jeigu patiriame kentėjimą, iš kur jis atsiranda? If you have happiness, where did that come from? Arba jeigu turite laimę, iš kur jie atsiranda? The Buddha's teaching says everything is created by mind alone, but what is that mind? Buddha's mokymo sako, viskas yra sukurta vien tik proto, bet kas yra tas protas? If you really perceive what your mind is doing, then you see how we call this a Zen stick. How does that happen inside? Jeigu jūs suprantate, kaip tas protas funkcionuoja, tada galite suprasti, kaip mes pavadiname tai Zen lazda savo prote. That's why we practice to perceive very clearly how does our mind function, how does it work. Todėl mes ir praktikuojame, kad suvoktume labai aiškiai, kaip tas mūsų protas dirba, kaip jis funkcionuoja. Because the same way, as I call this a Zen stick,
I make good and bad, right and wrong, right away. Lygiai to pačiu stiliumi, kaip aš pavadinu, tai dzen lasda, taip pat aš skirstu gerą, blogą, nedelsiant. It's very fast. Tai vyksta labai greitai. It's faster than any computer on earth. Tai greičiau negu bet koks kompiuteris žemėje. And only if you looked inside, then you find the mechanism, the process, the cause and effect, you know, how it works. Ir tik tada, jeigu giliai žiūri savo giliai vidun, tada supranti tą mechanizmą priežasties ir pasekmės, kaip tai viskas veikia. When we are born, there is no user's manual next to the bed of the newborn baby. That's how you should live your life. It's the universal manual for life on earth. We don't have that, right? Kai gimstate, neatsiranda šalia kūdikio lovelės tos instrukcijos, kaip gyventi ir tam kūdikiui gyvenimą šioje žemėje. Ne? There are many candidates. My book is correct. My book is correct. My book is correct. And that is, you know, piling up. But there's no universal accepted perfect manual to life. Yra daug knygų ir kiekvienas šaukia, kad čia mano geriausia, mano geriausia, mano geriausia, bet iš tikrųjų nėra tokio vieno visų priimto instrukcijos gyvenimo. And after you have lived long enough to go through a couple of big mistakes, ir kai pagyvenate ilgokai ir praeinate, na, patenkate į keletą stiprių klaidų, you really want to know what's going on and how this is happening. Tada tikrai norite žinoti, kas gi galų gale vyksta ir kaip tas viskas vyksta. Why is the world operating like this? Kodėl pasaulis funkcionuoja štai taip, kaip dabar. And Western science and religion and culture, we look for a solution outside, mostly. Until recently, we always wanted to find a scientific explanation or the religious, you know, eschatological explanation, some understanding why this world is like this. Ir vakarų pasaulyje mes, arba mokslė, religija, mes einame į išorę ir bandame paaiškinti, na, per išorę visą tai, kas vyksta. But in the Orient, the approach was different. Bet rytuose priėjimas kitoks. And we can learn from that. Ir mes galime iš to pasimokyti. So if you experience the world as you do it right now, look inside, what kind of mind do you have? Jeigu patirėte pasaulį toks, kokį dabar patirėte, pažiūrėkite į vidų, kokį protą turite. And that's why we ask the question, turning our energy inwards, what am I? Ir štai kodėl mes klausime tą klausimą, kuris apsuka energiją labiau į vidų. Klausimas yra, kas aš esu. If you have yellow glasses, everything becomes yellow. Jeigu turite geltonus akinius, tai viskas tampa geltona. You have blue glasses, everything becomes blue. Jeigu mėlynėtiniai, viskas tampa mėlyna. You have no glasses, everything becomes as it is. Jeigu nėra jokio akinių, viskas tampa taip, kaip yra. So what kind of mind do you have? Taigi, kokį tą protą jūs turite? Yellow mind. Geltoną protą. Blue mind. Mėlyną protą. Desire mind. Troškimų protą. Anger mind. Pykčio protą. Or clear mind. Ar aišku protą. So Zen has one and only one objective, attain this clear mind. Ir Zenas turi vienintelį tikslą, pasiek šį protą. That's what our practice is directed at. Štai kodėl mūsų praktika yra nukreipta į tai. That we would see ourselves, each other and the world as we truly are. Kad mes matytume save, kitus, šį pasaulį taip, kaip jie yra. See how we start to call this a Zen stick. Pamatyti, kaip mes pradedame šitą vadinti dzen lazda. See how you start to call the person my friend. Pamatyti, kaip pradedame vadinti asmenį savo draugu. Or how you start to call your spouse, your husband or wife. Arba kaip savo partnerį pradedi vadinti vyru arba žmona. And what kind of meaning that has for you over the years. Ir kokią prasme tai tau turi einant metams. So if we look inside and really study, we perceive how our mind works, we also understand how this world works. It's one and the same law. Jeigu mes atidžiai žiūrime giliai savo protą, mes suprantame, kaip jis veikia, ir tada suprantame, kaip visas pasaulis veikia, nes tai yra vienas dėsnis galioja tiem dalykams. And if we don't, then we are just wondering, why is this happening to me?
Ir jeigu mes to nedarome, tada mes nuolat stebimės, kodėl man tai atsitinka. Maybe we haven't seen something. Gal mes kažko tiesiog nepastebėjome. Maybe we don't know ourselves sufficiently. Gal mes savęs pakankamai gerai nepažįstame. Maybe we haven't experienced enough. Nepakankamai patyrėme. Maybe we are just attached to our ignorant ideas. Gal mes prisirišę prie savo neišmanėliškų idėjų. Maybe we don't see how our mind creates anger or desire. Gal mes nepastebime, kaip mūsų protas sukuria pyktį troškimą. How all these ignorant views appear. Kaip šitie neišmanėliški požiūriai atsiranda. Because if we don't, then your only source of information is the internet, the television, the newspapers, and there you only see the result. Ir jeigu mes to nedarome, tai vienintelis informacijos šaltinis yra televizija, internetas, laikraščiai, o ten matome tik rezultatą iš tiesų. And that result these days is not so pleasant, isn't it? O tas rezultatas šiomis dienomis nėra toks labai malonus, ar ne tiesa? So if you want to find the root of all that, that you experience inside and outside, taigi, look at yourself. Jeigu norite rasti priežastį, kaip patirėte kažką viduje ir išorėje, tai žiūrėkite savo į vidų. How you contribute to this world? Kaip tu prisidedi prie šio pasaulio? What is your effect, impact on this world, including your human relationships? Koks yra tavo, kaip tu veiki šitą pasaulį ir santykius šiame pasaulyje? And if you practice and you continue your clear effort. Ir jeigu praktikuojate ir tęsite savo aiškią pastangą, you see more. Pradedate matyti daugiau. You understand more. Suprantate daugiau. And that's not funny many times. Ir tai dažnai nėra taip jau labai malonu. Seeing your own dark side doesn't make you happy, but it makes you wiser. Ir pamatyti savo tamsėje pusę nepadaro tavęs labai laimingu, bet padaro išmintingesniu. And when you have seen that, it stops being a dark side. It used to be a dark side because you haven't seen it before. Ir kai tą pamatote, tai nustoja būti ta tamsėje pusė. Tai buvo tamsioji pusė dėl to, kad jinai buvo nematoma. In Zen we just call that part of your personality your unfinished or unexplored karma. Zen'e mes vadiname šitą dalį nepabaigtą karmą. So if you become really clear about yourself and this world, you can decide on some good direction what you want to follow in life. Ir jeigu jūs tą aiškiai matote, tai galite suprasti kryptį, ką jūs norite daryti šiame gyvenime. Why is that important to decide in a good direction? Kodėl yra svarbu nutarti laikytis teisingos krypties? Because what you want, you get. Nes tai, ko norite, jūs gaunate. And if you got something, you wanted it. Ir jeigu kažką gavote, reiškia, jūs to norėjote. Whether you were aware of your hand reaching for it or not, it doesn't matter. You got it. Ar jūs suvokėte, kad savo tą ranką to siekiančią, ar ne, netaip svarbu, ir jūs gavote tai. Every single event, every single person in your life, you contribute to that coming to you. Ir bet koks įvykis tavo gyvenime, bet koks žmogus, tu prie to prisidėjai, kad jis pas tave atsirastų. Whether it was just one signature on a piece of paper or 10 years of intense work with relationships, it doesn't matter. You did it. Ar tai vienas parašas ar kažkokio popieriaus, ar tai 10 metų intensyvių santykių, tai netaip svarbu. Jūs tai padarėte. So don't be surprised. Taigi nenustebkite. And now if you have any questions on anything, life, Zen practice, what you know, what you don't know, I'll be happy to try and answer. Ir jeigu dabar yra klausimų apie Zeną, apie gyvenimą, ką jūs žinote arba nežinote, aš būsiu laimingas bandyti jos atsakyti. Yes. Kaip pradžioje buvo sakyta, gal galėtumėt kažką papasakoti apie savo atsiskyrimą paskutinį? Because I mentioned that you had been at solo retreat, maybe you can tell something about solo retreat. During a solo retreat, you are alone. Solo atsiskyrime, tu esi vienas. Nobody knows what happens. Niekas nežino, kas ten vyksta. Only you. Tik tu. Do you want to do a solo retreat? Ar norėtum daryti solo atsiskyrimą? Why? Kodėl? Kažką suprasti apie save daugiau. To understand about yourself, more about myself.
How do you, you know, want to do that? Kaip norėtum tą daryti? Atsiskyrus ir susikoncentravus. Being retreated and concentrated into. That implies that if you are just here, you cannot do that? Ar tai sako, kad jeigu esi tiesiog čia, negali to daryti? I can. So then why go for a retreat? Tai kam tada eiti tą solo atsiskyrimą? I'm sorry. But it's very, very good to clarify your motivation, why and how you want to do that before you actually start. Bet iš tikrųjų yra labai svarbu ir labai aiškiai suvokti, kam tu tą darai prieš pradedant dar. So I really expected that you would say, here you cannot. There are too many people around. You have to pay attention to a lot of things. You have jobs, you have telephone, computer, internet, and all this bothers you. This is very natural. Sako, aš tikėjausi, kad iš tikrųjų ir sakysi, kad yra viena, kad būnant čia yra sunku tą daryti, kad yra daug žmonių, daug darbas, ten telefonai ir taip toliau, nuolat kažkas trukdo, ar ne? That means the mind has too many objects. Tai reiškia, kad protas turi per daug objektų. You divide your attention. Tu išdalini savo dėmesį. Your energy is directed outwards. Tavo energija yra nukreipta į išorę. And because of that, you get exhausted. Ir dėl to tu išsenki. Because of that you feel you cannot be 100% present when you want to be. Ir tai pajunti, kad negali būti 100% na, būti čia, kai to nori. And if you look at your lives, all this that I have said would be true. Ir jeigu pažiūrėsite į savo gyvenimus viską tai, ką aš dabar pasakiau, pamatysit, kad tai yra tiesa. So when you go for a retreat, whether it's solo or not, you want to stop all that and return to your original mind. Ir kai jūs einate į atsiskyrimą, ar tai solo, ar nebūtinai solo, jūs, reiškia, atsiskiriate nuo to, kad žiūrėti savo, turėti energiją, žiūrėti savo protą. I have done a few retreats and I always ask myself, why do we call meditation practice a retreat? As if an army was beaten. So why is it a retreat? Why not advance? Aš esu dalyvavęs daugelį atsiskyrimų ir visad man kildavo klausimas, kodėl mes vadiname tai atsiskyrimų, nes angliškai retreat yra kaip ir kartu reiškia atsiskyrimą ir atsitraukimą, lyg armija, kuri atsitraukia, sakom, atsitraukimas. Because that's what it appears from the outside, that you have enough of what you have been doing so far, and you refrain from it or retreat from it, so you stop it for a while, and you turn your energy inwards to purify yourself and strengthen yourself. Taigi, žiūrint čia iš šalies, atrodys, kad tu iš tiesų, tau užtenka jau to, kas yra aplinkui ir tu atsitrauki, atsiskiri, kad nu, žiūrėt savo į vidų. And when you do that, afterwards, the quality of your life, when you join society again, changes. Ir kai tu tą iš tiesų padarai, tai tavo gyvenimo kokybė, kai tu vėl grįžti į visuomenę, ji pasikeičia. If you do your retreat right, this quality improves. Jeigu darai tą atsiskyrimą teisingai, ta kokybė pagerėja. If you did your retreat wrong, then this quality decreases. Jeigu blogai darai tą atsiskyrimą, tada ta kokybė pablogėja. There are very few rules about the retreat, whether solo or group. Yra nedaug, bet svarbių taisyklių apie dėl, kas liečia atsiskyrimą solo ar grupėje atsiskyrimą. But number one rule is, you start on a date which you wanted, and you finish on a date which you wanted. You do not change these dates. Bet viena svarbiausių taisyklių sako, tu pradedi tą datą, kai tu nutari, ir baigi tą datą, kai tu nutari, nekeiti to. If you do, you break your own effort. Jeigu tu iš tikrųjų padarai, tai yra pakeistum datą, nutartum anksčiau baigti, tu sulaužai savo tą pastangą. As the date of your retreat comes, there are so many events that would tell you, oh, not this time, maybe a few days later, maybe in a different way or a different place, and all this starts to move your mind. If you follow that, your retreat is finished even before you started it. Ir labai dažnai, kai atsiskyrimo data artėja, atsiranda visokių kliučių, ten, o, aš gal ne dabar nedarysiu, gal kitą kartą ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jeigu tu seki tokį protą, tu, na, sulaužai tą
Atsiskyrimą sugadini dar prieš jam prasidedant. And on the outside, nothing happens, you just don't start it. Išorėje nieko neatsitinka, tiesiog tu nepradedi to atsiskyrimo. And your intention, your resolution becomes weaker. Ir tavo ta intencija, tas pasiryžimas tampa silpnesniu. And if you started it finally and you don't finish it when you were supposed to, o jeigu pradedi tą atsiskyrimą, bet nepabaigi tuo laiku, kai buvai suplanavęs, kai turi baigtis, that means you gave it up. Reiškia, kad tu pasidavei. There was something inside or from the outside which cut your willpower. Reiškia, kažkas buvo viduje arba iš išorės, kas nukirto tavo valios jėgą. And that pattern will repeat itself later in life. You give up when you would have to persevere. Ir tas dalykas kartosis toliau tavo gyvenime. Tu pasiduosi tais momentais, kai tau reikėtų išbūti, ištverti. That's why we advise people during a group retreat. We will do everything possible to help them finish the retreat. Ir mes, kai yra grupės atsiskyrimas, tai įvairiais visais būdais stengiamasi padėti, kad vis tik žmogus užbaigtų tą atsiskyrimą. But please don't give up. Jokių būdų nepasiduoti. We get you doctor, we get you supplies, we get you your favorite food, whatever you want, but finish the retreat. And it's not for us. It's for you and for all those people who depend on you. Ir kad tam žmogui, jeigu jam kažkas ten negerai suvokia, kad mes to pakviesim gydytoją, maistą geresnį duosim ar ką nors, tik tai nenutraukto atsiskyrimo, nes tai padės tavo ir žmonėms, kurie nuo tavęs priklauso. The rest of the rules are about keeping balance inside and outside. Kitos taisyklės apie tai, kaip išlaikyti balansą viduje ir išorėje. Outside balance means enough formal practice, enough rest, not too much food, not too much sleep and also not too much heat. Išorinės taisyklės sako, kad turi būti balansas tarp praktikos ir tarp poilsio, kad netrūktų maisto, kartu ir ne per daug maisto. Inside balance is do not believe anything which appears. Nothing. Vidinis balansas reiškia netikėk nieko, kas atsiranda viduje. If you do, your karma hits you so hard that you are keeling over and you just cannot believe what's happening. Jeigu tą darysi, tikėsi to, kas atsiranda tavo karma, tada tikrai smoks stipriai ir negalėsi patikėti, kad tai gali vykti. That's why initial experience with group retreats and initial experience in the teaching is very important. Taigi dėl to labai svarbi pradinė patirtis ta grupiniuose atsiskyrimuose ir tam pradinėme mokyme pasiruošimas yra svarbus. And that doesn't mean you have to memorize books before you go to the retreat. Quite the contrary, you have to have a few ground rules in your mind. Ir nėra taip, kad reikia išmokti daugybę knygų, tiesiog reikia keletą turėti bazinių taisyklių prisiminti galvoje. For instance, everything which appears and disappears is just your karma. It's not your true self, it's not what we are looking for. Vienas dalykas, kad viskas, kas atsiranda ir išnyksta, yra tik savo karma. Tai nėra tas tikras dalykas, ko tu esi. So even the most terrible devil or the most beautiful god which appears before you is not you. Netgi pats baisiausias šetonas arba pats gražiausias dievas, kuris tau gali prieš akis atsirasti, tai nesi tu. It's not the mind which is beyond life and death, so this is not the object of your search, let it go. Tai nėra tas protas prieš gyvenimą, nepriklausantis nuo gyvenimo ir mirties, reiškia, tai nėra tavo tas objektas, dėl ko tu tą darai, reiškia, palikti. In other words, do not attach to anything. Kitais žodžiais, neprisirišk prie nieko. Do not identify with anything. Nesusitapatink su nieko. Do not make good and bad out of anything. Nedaryk gero ir blogo iš ko nors, kas be atsirastų. Keep your practice. Išlaikyk savo praktiką. And that's why we recommend people to go for group retreats first, short or long, and then talk to your teacher before you go for solo. If you don't, you may make a mistake. Not necessarily, but you may, and that's something you may want to save yourself from. Todėl mes rekomenduoja pirmiausia grupinį atsiskyrimą grupėje, po to, jeigu eiti jau į solo atsiskyrimą, pakalbėtis, aptarti tą gerai su mokytoju, kad išvengti tikrai kažkokių problemų. Another piece of advice. Kitas patarimas. During a retreat, mind is first.
Kitas patarimas, kad atsiskyrimo metu protas turim visų pirma. You are working on your mind, not on your body primarily. Tu dirbi su savo protu, ne su kūnu visų pirma. So your body sometimes may feel good, may feel bad, you may worry about it, it may get injured or whatever. All that doesn't matter because you leave this body behind when you die. Ir kaip esi atsiskirime, kūnas gali jaustis gerai, blogai, gali kažkas ten jam darytis, bet tai nėra pagrindinis dalykas, nes bet kuriuo atveju teks kūną palikti, kai mirsi. What you don't leave behind is your karma, which you take with you to your next life. Ką tu negali palikti už savęs, tai savo karma, kurią tu nešiesi į savo kitą gyvenimą. That's why you have to be really mindful of what you're doing. Todėl turi būti iš tiesų dėmesingas apie tai, ką darai. We say, what you're doing in a temple is not as important as the person who walks out of the temple as the product or the result. Mes sakome, kad ką tu darai šventykloje nėra taip svarbu, kaip tas, kuris išeina iš šventyklos, lyg tai tas produktas iš jau po viso proceso. We are living in a world of marketing and materialism and all those sensory pleasures that you can acquire through the internet. Mes gyvename pasaulyje materialiame, reklamos ir visų tų produktų, visko to, ką galime mes gauti internete. So it's not bad to think in terms of products. Taigi, na, galbūt nėra taip blogai galvoti tokiais terminais kaip produktas. Except we always think that some material thing is the product. Mes išskyrus, kad mes mastome, kad kažkoks materialus dalykas yra produktas. Your mind, your eye, your person is also a product. Tavo protas, tavo aš, tavo asmenybė taip pat yra produktas. But we are not really aware of the manufacturing process. Bet mes ne visai aiškiai suvokiame tą gamybos procesą. That's why we become sometimes who we don't want to be, but we still are. Taigi, kodėl kartais tampame kažkokiu produktu, kurio nenorėtume būti, bet vis tiek esame. That's why I said at the beginning of this chapter, keeping a clear direction with your life is very important, not just to get what you want and not get what you don't want, but not to become who you don't want to be also, and become who you want to be. Ir pradžioje šitos kalbos buvo kalba apie tai, kad kodėl svarbu išlaikyti kryptį ne dėl to, kad gauti, ko nori, ar negauti, ko nenori, bet labiau, kad netapti to, ko nenorėtum būti, o tapti to, ko vis tik norėtum būti. That's why a retreat is very useful. Tai tokiame kontekste atsiskyrimas yra labai naudingas. Make all these questions clear for yourself. Tai tos klausimus svarbu labai aiškiai, na, savo pačiam atsakyti. And the next step, which is not easier than the retreat, is realize that in your life. Jau kitas žingsnis yra, kuris ne mažiau svarbus kaip pats atsiskyrimas, tai yra realizuoti tai tavo gyvenime. And sometimes you get really tired of it. Ir kartais tu iš tiesų pasijauti pavargęs nuo to. Then it's time for another retreat. Tada laikas sekančiam atsiskyrimui. More questions? Daugiau klausimų. Yeah, one and two. Pirmiausia, yeah. Norėjau pasakyti ačiū, kad esate Kaune. First of all, thank you that you came to Kaunas. You're welcome. Noriu paklausti savo kalboje, sakėte, kad viską, ką turi savo gyvenime, taip pat prie to prisidėjai. In your speech you said that whatever you have in your life, you made this. You contributed. Contributed, yes, yeah. Contributed, that was the thing. Mano šeimos narys serga rimta lyga nepagydoma. Jeigu aš prie to prisidėjau, ar aš galiu tai įtakoti, kad ta situacija keistųsi? My family member is now having serious illness, and if I contributed to this, can I do something to change it? And look, don't make yourself guilty for everything. Nekaltink savęs dėl visko. Since it's your family member, kadangi tai tavo šeimos narys, you contribute to each other's lives. Jūs, na, įtakojate kiekvienas vienas kito gyvenimą. So your contribution to his or her illness is to help. Taigi tavo prisidėjimas prie jo lygos yra padėti. To help heal. Padėti gyti. It's your job since that person is your family member. Tai tavo darbas, kadangi tas žmogus yra tavo šeimos narys. Not the job of other people who are walking as aliens on Kaunas gatvė, you know. Ne kitų žmonių, kurie vaikšto na savotiškai kaip ateiviai Kauno gatvėmis. So think large.
Taigi pamastyk truputį, na, taip plačiau. Don't kind of tie yourself down by your emotions and your thinking. Nebūk surišta savo emocijų ir mąstymo. And then you can see your true situation, where you are. Ir tada gali pamatyti savo tikrąją situaciją, kur tu esi. You and him or her live in the same apartment. Tu ar jis, jis ar ji gyvena tam pačiame bute galbūt. The relationship is also clear, family. Santykis irgi yra aiškus, šeima. So the function is also clear, help. Ir funkcija tuomet irgi labai aiški, padėti. That's how you contribute to each other's lives. Štai taip prisidedate prie vienas kito gyvenimo. So really completely cut your projections. Oh, this must be because. I'm sure it is because. No. See clearly, hear clearly, think clearly. Reikėtų nukirsti tas idėjas, kad tai yra dėl to, arba tai yra dėl to. Tiesiog matyk aiškiai, girdėk aiškiai, mąstyk aiškiai. And in these kinds of situations, always work with a question. Like, what is my job here? What is my real job here? Ir tokiose situacijose laikyk tokį klausimą, koks yra mano darbas šitoje situacijoje, koks mano tikrasis darbas. And if you see the situation and the relationship clearly, then your function is also clear. Ir jeigu matai tą situaciją ir santykį aiškiai, tada tavo funkcija irgi taps aiškiai. Okay. Aš norėjau paklausti apie žodžio aš vartojimą mūsų kalboje. I wanted to ask about use of word I in our language. Short. Tiesiog, kai mes sakome aš liūdžiu, ir kai mes sakome atsirado liūdesys, yra didžiulis skirtumas. When we say I am sad and when we say sadness appeared, is very big difference. Ar tai reiškia, kad mes turėtume šiek tiek vartoti kitaip žodžius, ar tai reiškia, kad tiesiog neturėtumėm prisirišti prie žodžių ir tą žodį apie aš vartoti taip, kaip visi žmonės vartoja. Does it mean that we should a little bit change the style we use the word, so it's not like you can say it in a different way, with I or without I, the same thing, or it's not so important? Do you see this? Matai tai? What do you call this? Kaip vadini tai? I ask you. Did this hit depend on the name? Ar šis smūgis priklauso nuo vardo? I can call it bot, lazda, štiukė, stick, yet it does the same thing. Aš galiu vaduoti tos visus įvairius vardus tam dalykui, bet jis duoda tą patį daro. If you don't call yourself I, there will be a different name or no name at all, yet you act in the same way. What's the difference? Ir jeigu net ir nepavadinsi savęs aš, bet iš esmės tai nieko koks toks didelis skirtumas. If you're attached to language, then very funny things can appear. Jeigu esi prisirišus prie kalbos, tai labai tokių linksmų dalykų gali atsirasti. You get some strong power, you become the minister of something something, and then you can have a decision which affects everybody's life. Pavyzdžiui, tu, na, tampi gauni daug galios, tampi kažkieno ministru ir gali priimti sprendimą, kuris daugelio gyvenimus pakeis. And you make an order. From now on, in every single textbook, in every single television broadcast, on every single homepage, we delete the word aš. Ir gali išleisti tokį įsakymą, kad visose tekstuose, televizijoje ir visur kitur mes panaikiname žodį aš. Everywhere. Visur. It's our cultural revolution. We delete I. Mūsų kultūrinė revoliucija. Išnaikiname aš. And it happens. Ir sakykime, tai įvyksta. And everybody bows. Ir visi lenkiasi. And everybody is happy. Ir visi labai laimingi. And human beings continue to act exactly in the same way as before. O žmonės elgiasi lygiai taip pat, kaip elgiasi iki šiol. Now that sounds funny, doesn't it? Tai skamba gan linksmai. But many people throughout history tried to change human society in this way, and many people died for it. Bet iš tiesų žmonijos istorija daug žmonių būtent tokiu būdu bandė keisti ir daug dėl to žmonių žuvo. Do we call our country capitalist, communist, globalized, localized?
We were fighting and still fight over these names. Ar mes vadinsime savo šalį komunistinė, kapitalistinė, globalistinė, ne, ir mes vis dar dėl to kovojame. And at the same time, the most essential functions break down. O tuo pat metu pačios svarbiausios funkcijos griūva, lūžta. So if we were not attached to the names so much, but we saw really our true job, wherever we are in this society, then we wouldn't depend on names so much. Ir jeigu mes tikrai žiūrėtume, kas svarbu yra daryti mūsų gyvenime, mūsų visuomenėje, tai būtume mažiau priklausomi nuo tų žodžių. So rather than asking about the word I would like you to ask yourself inside another question. Ir vietoj to, kad kalbėti apie tą žodį, aš norėčiau, kad viduje klaustum kitą klausimą. And of course, all of us can join Ginta in this effort to ask this question. Ir aišku, visi kiti gali prisijungti prie Gintos, klausdami šį klausimą. What is change? Kas, what is change? What is change? Kas yra pasikeitimas? What is it that changes truly inside? Kas yra tai, kas iš tiesų keičiasi viduje? So if you have this question, what is this meaningful change? Then one more step. Taigi, jeigu jūs iš tikrųjų klausite klausimą, ką reiškia tas pilnas pasikeitimas, tada sekantis žingsnis. And this question, what am I, will also have a different meaning. Tada ir tas klausimas, kas aš esu, turės truputį kitokią prasmę. One of the major findings of the Buddha was that there is no solid part of your I or your personality. It's a flux or accumulation of emotions, thinking, notion of past, present, future. But if you want to grab it and find, you have nothing. Vienas iš svarbiausių Budos atradimų buvo tokių, kad nėra tokio kažkokio fiksuoto aš kažkur viduje, bet yra tėkmė, fluxusas, kuris yra procesas, tu negali jo pagrėti. So if you ask this question, what am I, then you see what is it that changes in you and what is it that doesn't. Taigi, jeigu tu klausi klausimą, kas aš esu, tada matai, kas tavyje keičiasi ir kas nesikeičia. And you can call it whatever you want. Ir gali tą pavadinti kaip tik nori. But as we heard in the introductory, in Zen we call that don't know. Bet kaip buvo įžangoje, Zen mes vadiname tai nežinau. Because that is the truth, we truly don't know. Nes tai yra tiesa, mes iš tiesų nežinome. And people can give many names to it. Žmonės gali duoti daug vardų tam. But originally it has no name, no form. Bet iš tiesų, pagrindė, tai neturi vardo ir formos. No life, no death, no appearance, no disappearance. Nei gyvenimo, nei mirties, nei atsiradimo, nei išnykimo. When you hear the sound of the stick, kai girdime tą garsą, for one moment you have that mind. Vieną momentą turite tą protą. And your thinking can appear right after that. For the duration of the hit, bam, you have that mind. Ir tavo mąstymas vėl iškart po to atsiras, bet tą mažą trumputį momentą, kai suduodama, jis sustoja. Even calling it don't know is a mistake, but we have to call it somehow. Netgi pavadinti tai nežinau yra klaida, bet mes turime kažkaip tai pavadinti, kad galėtume. Every name for this point is a lie. It's not true. Bet koks vardas duotas šitam taškui yra melas. But don't know is a very small lie. Bet nežinau yra labai mažas melas. Everything bigger is a bigger lie. Visa kita yra didesni melai. So that's why we work with it. Štai kodėl mes tokiu būdu. That's why it sounds so strange. Don't know, what are you talking about? Štai todėl tai skamba gan keistai. Nežinau, apie ką jūs šnekate. Well, we just call a spade a spade. Bet mes vadiname kastuvą kastuvą. More questions? Daugiau klausimų. Kokia būtų esminė pasauliečio kasdienė Zen praktika? What would be the main practice for the lay person? Zen main daily Zen practice for lay person. Same as for a monk or a nun. Tokia pati kaip vienuolį ar vienuolį. Get up a little earlier. Atsibūsk šiek tiek ankstėliau. Do some bows, chanting, sitting, then start your day. Pabūsk ankstėliau, daryk kažkiek nusilenkimų, gėdojimo, sėdėjimo ir tada pradėk savo dieną. Then in the evening you look into your mirror. Do I still have my hair?
Tada vakare žiūri į veidus ir klausi, ar aš vis dar turiu savo plaukus. That means on that day you have done your practice as a lay person. Reiškia, tą dieną tu darėjai tą praktiką kaip pasaulietė. So in the evening you also do some chanting and sitting. Tada vakare vėl darai tą giedojimą ir sėdėjimą. Then you go to bed and you wake up in the morning and you start your day again. O ryte vėl pabundi, vėl apsižiūri, ar plaukai vietoj, vėl pradėti kaip pasaulietė savo gyvenimą. Your mind is not born with a hair or without hair. Tavo protas nėra gimęs su plaukais ar be plaukais. But we all have some kind of karma. Bet mes visi turime kažkokią tai karmą. Use that karma. Panaudok tą karmą. Okay. And if you make that karma very clear, then it really helps this world, it helps all beings. Jeigu ta karma taps labai aiški, tai tikrai padės šiam visiems būtybėms ir šiam pasauliu. That's why we recommend practice. Štai kodėl mes rekomenduojame praktiką. Nobody tells you to do that. Niekas nesako, kad privalai tą daryti. You may choose to do that. Gali pasirinkti tai daryti. This choice is the strongest decision because it's yours. Tas pasirinkimas yra stipriausias sprendimas, nes tai yra na tavo. Okay. Yes. What's the use of chanting? Kokia nauda giedojimo? What's the use of chanting? Really? Okay. Every country has some folk song heritage. Kiekviena tauta turi savo kažkokį liaudies dainų paveldą. Including Lithuania, and I'm very happy that I was able to hear some of the Lithuanian folk songs. They are very beautiful. Įskaitant Lietuvą, aš buvau laimingas girdėti gražių lietuviškų liaudies dainų. Why do we have them? Why do we have these songs or folk music? Why? Kodėl mes turime tas dainas, tą liaudies muziką? Have you ever asked that question yourself? Ar kada nors klausi to klausimą? Mostly we don't. Dažniausiai neklausi. We just join the choir or the circle where they sing or they dance or they make some music. Because it gives us something. Nes mes dažnai tiesiog prisijungiame prie to ratelio, kur žmonės dainuoja, nes tai kažką mums duoda. Folk songs, you know, render your culture in a wonderful emotional way. Liaudies dainos sujungia tavo kultūrą į vieną kažkokį tai. And what's common in all the songs and all the art is that when you do it, you don't have extra thinking. You do it together with others or alone. And when you do it, no thinking. Ir iš esmės, tai kai tą darai, tai paprastai nėra kažkokių labai ten ekstra minčių, tiesiog kartu su kitais tą tik darai. You become that song 100%. Tampi tik tą dainą 100%. And when you finish, you know, singing or dancing, then it has a lot of energy because you didn't think. Ir kai tu pabaigi tą dainavimą arba šokį, tai tada yra daug energijos, nes tuo metu tu nemastėjai. Sound is very powerful. Garsas tas yra labai galingas. That's why we don't just show the Zen stick. Štai kodėl mes ne tik parodome, we also hit with it. Bet mes ir trinktelėme su jį. If you don't want to see it, you can shut your eyes. Jeigu nenori to matyti, gali užsimerkti. But you cannot naturally shut your ears. Bet natūraliai nelabai gali užmerkti ausų. Of course you can cover them, but that takes some time. Aišku, galima uždengti delnais, bet tai yra užima kažkiek laiko. So chanting the Buddha's teaching or a mantra has the same effect, except the object is different. It's not an object of your culture or some emotion, but the teaching of the enlightened ones. That's what goes into your mind. And that's what you become one with. Ir tas giedojimas būna giesmių, arba jis iš esmės yra tas pats, tik tai objektas truputį kitoks, tai yra kažkoks, tas, ką tu giedi, patenka į tavo protą. And it takes away your thinking also. Ir tai lygiai taip pat nuima tavo mąstymą. Just like bowing or folk dance or anything that you do 100%. Taip pat kaip nusilenkimai arba liaudiški šokiai, viską, ką tu darai 100%. So that's why when you try chanting together, even if the culture is different, even if you don't understand at first the Korean text, it has the experience of completely becoming one without thinking, being clear here and now. Taigi,
jeigu prisijungi prie tokio gėdojimo, kaip čia, sakykime, korejietiško, kur net nesupranti teksto ir to konteksto, tai tačiau vis tiek yra tas bendrumas ir tu esi kartu su visais. During a retreat, whether solo or not, o atsiskirimo metu, ar tai solo, ar grupės atsiskirimo, chanting is very important. Tas gėdojimas yra labai svarbus. Otherwise you can easily start talking to yourself and that's not a good mind practice. Nes kitaip gali pradėti kalbėti su savimi, o tai nėra tokia labai gera proto praktika. More questions? Daugiau klausimų? Yeah. Iš kur žinoti, ar teisinga gyvenimo gyveni, tarkim, ar teisinga linkme eini? How can you know if you live correct life and if you go correct direction? See cause and effect around you. Matyt priežastį ir pasiekmę aplink save. If every day there are bullets, you know, next to your head and ears, you might be living a dangerous life. Jeigu tau kasdien kulkos skraido aplink galvą, tai galbūt tu gyveni gan pavojingą gyvenimą. If everybody is angry around you every day, then you might have a close relationship with, you know, very impulsive, impatient and angry people. Jeigu daug pykčio aplink tave, tai galbūt tu turi ryšį su, daug ryšio su piktais impulsyviai žmonėm. So there is no direction, authority or the ministry of correct life, fortunately. Nėra jokios kažkokios ministerijos teisingo gyvenimo. Ačiū, na, ačiū Dievui, sakyčiau. It would be an Orwellian world. George Orwell. Tai būtų orveliškas pasaulis, jeigu kažkas ten nutartų, koks yra teisingas gyvenimas. So you should see it for yourself. Turi pamatyti pats. And whatever happens in you and in your environment, that tells you where you are and where you are going. Ir kas vyksta tavyje ir tavo aplinkoje, tai labai aiškiai tau pasako, kur tu esi ir kur link eini. Okay. That's why be very clear. Very clear. See clearly. Hear clearly. Būk labai aiškus, matyk aiškiai, girdėk aiškiai. We have so much feedback and people actually talk to us, but we usually don't listen. Mes turim tiek daug grįžtamo ryšio. Žmonės dažnai ir pasako mums daug ką, bet mes negirdim. Usually we hear what we want to hear. Dažniausiai girdime tai, ką norime girdėti. We pre-filter it. Mes prafiltruojame tą. And many times we just don't listen. Ir daugybę kartų mes tiesiog negirdim. Then we shouldn't be surprised. Neklausom ir tada neturėtume nustepti, kai kažkas. Next question. Netaip vyksta. Kam vyrui reikalinga širdis? Why is heart necessary for a man? Heart? Heart, yes. Necessary for a? For a man. For a man? Because you have so much fire, that's why. She says, I know why heart is necessary for a woman, but why is it necessary for a man? What is man doing with heart? Really? Haven't your boyfriend or husband told you about this? Ar jūsų vyras ar draugas nesakė apie tai? Ne, jis tai bijo. He's afraid. Aha. So you should meet really a courageous man who tells you that. Turite tada galbūt sutikti drąsų vyrą, kuris tą pasakytų. But I can give you a hint. Bet aš galiu duoti užuominą. If you really love somebody, jeigu tikrai kažką myli, that person couldn't love you back without your heart. Tas asmo negalėtų jūsų atgal mylėti, neturėdama širdies. 16 metų, bet negali pasakyti. 16 years, but cannot say. He cannot say. Maybe you chose the wrong guy. Gal pasirinkote ne tą vaikiną. She says it's hopeless. You know, there's a saying, at least in my culture, we say, hope dies last. Yra toks pasakymas, bet jau mano kultūroje, kad viltis miršta paskutinė. You know, women have a lot of magic in a relationship. Why don't you use yours? Gali būti daug magijos, galbūt jis neturi daug magijos santykiuose, bet kodėl nepanaudoja savo magijos. Nu, tai tik tai po 16 metų psichologas sakė, kad tai mane nemylė. After 16 years, psychologist said that he does not love her.
And did you need a psychologist to have to hear that? Reikėjo to psichologo, kad tą išgirsti. Yes, I needed to know this. It was interesting. Then I'm sorry, maybe you have to wipe your glasses. Bet tada aš apgailestauju pasakyt, bet gal reikėtų tada nusivalyti. Not just your eyeglasses, but also heart glasses. Ne tik akių akinius, bet ir širdies akinius. Women have perfect instincts to gauge what a man has for them. Moteris turi puikius instinktus atskirti, ką vyrai turi. Each and every one of them, and without that they wouldn't be wives and mothers. It's their job, and they are doing it wonderfully. Visos so. Moteris tą turi, ir be to jos nebūtų mamos ir žmonos, tas puikiai funkcionuoja. It goes completely naturally, without thinking, completely like clockwork. It's fantastic the way it works. Tai veikia visiškai natūraliai, kaip laikrodžio mechanizmas, be jokio mąstymo. But it doesn't mean that men and women can always connect in each and every case, and that's why sometimes a change is necessary, either inside or outside. Bet nebūtinai visada pavyksta, kad būtų tas tikras, tas ryšys funkcionuotas, tada kartais reikalingas pokytis išorėje arba viduje. So either you find the magic which works on him, or you have to find someone else. Arba randi magiją, kuri veikia jį, arba tada galbūt reikia rasti kažką kitą. Ar moteriai pasiektum išvietimą yra sunkiau negu vyru? Is it more difficult for a woman to attain enlightenment compared to men? Ginta, you're wasting your time. Ginta, gaišti laiką. Savo laiką. This question just becomes a hindrance for you, whatever answer you get. So can we just go back to the moment before you ask that question? Šitas klausimas taps kliūtim, bet nesvarbu, kokį atsakymą gautum, tai gal mes galim grįžti dar prieš tą momentą, prieš užduodant šį klausimą. Good, let's keep it that way. Gerai, taip ir palikime. More questions? Daugiau klausimų. Yes, back there. Kalbėjome kaip tik apie, kaip prieš atsiskyrimą žmonės suranda visokiausių priežasčių, kad jį neįti. You spoke about the situation when before you did, people find many reasons why not to go. Yeah. A month ago, there was Zen Master here and retreat was in Vilnius and I was planned to go there. Just day before it did, my leg became swollen, I cannot, became also purulent or something, I cannot, bend it and I cannot even sit. Aš labai laukiau šio atsiskyrimo rytojaus ir vakar aš dar buvau visiškai sveikas. I was waiting for this retreat. Yesterday I was very, absolutely healthy, but this morning I could not even speak. My temperature was okay, but now temperature is going up. Why this should happen? Aš nežinau. But sometimes your mind, sometimes your body produces all kinds of stuff, and it's really funny how it works. Bet kartais tavo protas, o kartais tavo kūnas va taip pagamina va tokius visokius dalykus ir nuostabu, kaip tai veikia. But don't believe it. Bet netikėk to. If you have this swollen leg, you can sit on a chair, and if you have this really coarse voice, you just chant very softly or not at all. What's important, do not consider it a hindrance that all these things appear. Don't consider it a hindrance. Ir gali nekreipti tai dėmesio, gali, kai koja ištinus, gali sėdėti ant kėdės, o kai balsas užkimęs, gali tyliai gėdot arba negėdot, bet nelaikyk to kliūtimi visų pirma. Consider it a test. Laikyk tai testu. You know, in the old folk tales, the third son is going on a long journey and finds all kinds of hindrances, but it turns out that these were just tests to get the most beautiful daughter of the old king.
Ir kaip pasakos jis yra kaip trečias sunus, ten eina per didžiulės kliūtis, bet pasirodo, kad tai yra testai ir jos išlaikęs jis gauna ten tą gražiąją karalaitę. Can you imagine that our folk hero would stop with a sword in his hand and say, oh my god, there's a dragon with three heads and I'm so tired, can I just go back and take a nap, you know? Ir ar gali įsivaizduoti, kad tas mūsų herojus karalaitis ten nutart, o, tam drakonas su trim galvom, aš toks pavargęs, gerai, einu geriau užsnūsiu. You killed the dragon. Aišku, ne, tu nužudai tą drakoną. Not only the three-headed dragon, also the seven-headed and the twelve-headed dragon. You don't get tired. Ne tik trigalvį drakoną, bet septingalvį ir devingalvį drakoną, tu niekad nepavargsti. And finally you get to the royal, you know, palace. And then there is the father, and you don't say, oh, now I have to talk to him. Ir tada grįžti į rūmus ir sutinki tą tėvą, karalių, ir nesakai, kad, o, dabar aš turėsiu su juo kalbėti. He wants to give me his crown and his kingdom, and I just want her, you know. Jis nori man duoti tą karūną ir karalienę, o aš tik jos ten noriu. So, consider it a test of your perseverance, of your qualities, of your resolution, your decision, and if you pass the test, you arrive. Laikyk tai testu savo atkaklumui, savo pasiryžimui, ir jeigu tą testą išlaikiai, reiškia, tu ten atvykai, padarei tai. So if you want to come, come tomorrow, because there's no other day. Taigi, jeigu nori ateiti, ateik rytoj, nes nėra kitos dienos. The day after tomorrow, we might all be dead. Poryt mes gal visi būsim mirę jau. More questions? Daugiau klausimų. Yes. Are you polyglot? Do you know many languages? No. You know why not? Ar žinote, kodėl ne? Because I was very afraid. Nes aš labai bijojau. I also tell you what I was very afraid of. Ir galiu pasakyti, ko aš labai bijojau. During university studies, I could have studied many languages. Universitete aš galėjau studijuoti daug kalbų. Some were easier, some were not so difficult, so I could have extended my portfolio of languages very easily if I apply some effort. Kai kurios buvo lengvesnės, kai kurios sunkesnės, bet galėjau savo tą kalbų portfelį papildyti, jeigu būčiau dėjęs pastangų. But something stopped me. Bet kažkas mane sustabdė. It was not a Zen teacher. Tai nebuvo Zen mokytojas. It was not a Buddhist book. Tai nebuvo budistinė knyga. It was a story with a philosopher. Tai buvo istorija su filosofu. The name of this philosopher was Spinoza, or Spinoza in its original. To filosofo vardas buvo Spinoza. And there's a story with him that he received a polyglot just for conversation. Ir istorija apie tai, kaip jis susitiko su poliglotu pasikalbėjimui. And those who arranged the meeting had high hopes that there would be a fantastic conversation which they can write down later in their books, that the great philosopher and the great linguistic genius were talking about something super. Ir jis bandė taip sukurti, kad tai bus tikrai didis susitikimas, didis filosofas su didžiu lingvistu, kažką tai tokio pakalbės labai stipros. But after just 15-20 minutes or less than half an hour, the polyglot was already gone and Spinoza was drinking his tea lonely. Bet po 15 ar kažkiek daugiau minučių viskas buvo jau pasibaigę, tas poliglotas lingvistas išėjęs, o Spinoza gėlė vienas arbatą. So the organizers were asking, now, sir, what happened? I mean, this guy speaks 9-10 languages. Ir organizatoriai sakė, kas įvyko, tas žmogus juk tie kalbų kalba 9 ar 10. Then Spinoza said, yeah, that man speaks 10 languages, but he speaks garbage in all of them. Tada Spinoza sakė, taip, jis kalba 10 kalbų, bet jis kalba šlamštą visomis iš jų. So I really later looked and said, is there something meaningful that I can say? Taigi po to aš rimtai pagalvojau, ar yra kažkas tokio prasmingo, ką aš turiu pasakyti. I didn't find much. Ir aš neradau to. It has strong correspondence with a Zen story later. Tai turi stiprų ryšį su Zen istorija vėliau. It's about the Sutra Master. Kuri istorija apie Sutrų meistrą. Called Guji.
vardu Gudži. And Guji Zen master was really great, and he could elucidate on the Buddha's speech for days, these long sutra lectures in packed, crowded temples. He was very successful. Ir Guji buvo tas labai stiprus sutra meistras, galėjo apie Budos sutras kalbėti labai giliai ir didelėms auditorijoms šventyklose. But one day, as he was preparing for his lecture, there was a bhikkhuni, a nun. And he came to the garden where Guji was resting, and she walked around Guji, and she had a walking stick with which she behaved very noisily. Bet vieną kartą, kai Guji savo sode ruošėsi tam šie kalbai, atėjo tokia bhikkhuni vienuolė ir pradėjo į ratų aplink tą sėdinti Guji meistrą ir su savo tą lazdą daužydama štai. So after a while, Guji got really upset and he shouted at her, "Stop! What do you want?" Ir po kurio netrukus Guji labai tas pradėjo nervintis, sušuko, "Stop, ko tu nori?" And then she said, "I don't want Buddha's speech." Ir tada jinai pasakė, aš nenoriu Budos kalbos. "I don't want sutra speech." Aš nenoriu sutrų mokymo. "What is your true speech?" Kokia yra tavo tikroji kalba? Then Guji got totally stuck. Ir tada Guji visiškai užstrigo. He didn't have any sentence on his own, any teaching on his own, anything original from him, nothing. Jis neturėjo jokio mokymo, savo paties mokymo, jokio iš jo paties kylančio mokymo, nieko visiškai, jokio sakinio negalėjo pasakyti. So he shut down the temple, sent the disciples away, and he sat in solitary meditation with one attendant helping him. That was it. Ir tada jisai uždarė tą savo šventiklą, visus išsintė mokinius ir sėdėjo vienas atsiskyręs su vienu padėjėju, kuris tik padėjo. Anybody approaching the temple, they sent him away. Ir kas tik ateidavo į tą šventiklą, jas varydavo lauk. 2 years passed. Praėjo 2 metai. And then there's a knock at the door. Ir vieną kartą beldimas į duris. As usual, the attendant said, "Go away, go away, my master doesn't see anybody." Ir kaip įprasto, tas padėjėjas sako, reikia iš čia, mano meistras nieko nepriima. But this monk, senior already, he said, "Oh, I'm so sorry, I must see Master Guji." Bet tas atėjęs, tas vien, ir ten buvo vienuolis atėjęs, jis sako, aš labai apgailestauju, bet man labai reikia pamatyti Guji. Then the attendant, you know, was also upset, he says, "Who are you to be so stubborn?" Ir tada tas padėjėjas, kuris irgi buvo toks, na, susinervinęs, sako, kas tu toks, kad tu čia atėjai, čia drumsti. Then this older monk bows in. "I am Cholyong. I am the teacher of this nasty bhikkhuni who caused all that problem, you know, 2 years ago. Ir tada sako, aš esu Cholyongas, aš esu tos mokytojas, tos vienuolės, kuri prieš keletą metų čia sukėlė tas visas problemas. Then the attendant, "Wow, okay, I'll ask my master." So Guji says, "Come in, come in." Tada tas padėjas sako, na, aš tada paklausiu meistro, ir tada Guji sako, užeik, užeik. So they sit down, drink some tea, and then Cholyong says, "Sunim, you are practicing very hard. If I can help your practice with anything, please ask." Ir tada jie geria arbatą, ir Cholyongas sako, "O, Sunime, vienuolė, matau, tu stipriai praktikuoji, jeigu kas nori, ko nors galėčiau tau padėti, prašau, pasakyk." Then Guji asks. Tada Guji paklausė. "I don't want Buddha's speech." Aš nenoriu Budos kalbos. "I don't want sutra speech." Aš nenoriu sutrų kalbos. "What is your true speech?" Kokia yra tavo tikroji kalba? Cholyong heard that and just pointed one finger into the sky. Cholyongas išgirdo tai ir tiesiog taip, rodė pirštą, vieną pirštą rodė. Guji saw that, got enlightenment. Guji pamatė tai ir nušvito. And when he died, many years later, after lots of Zen teaching, he says, "I attained the one finger Zen of Cholyong. Until I died, I could not have exhausted it." Ir po daugybės metų mokymo Guji parašė, kad aš attained Zen of Cholyong. Aš pasiekiau Cholyongo vieno piršto Zeną. Ir iki pat mirties aš negalėjau jo išsemti. So if you put the two stories together, the Spinoza story and the Guji story, ir jeigu tas dvi istorijas sugretinsime, Spinozos ir Guji istoriją, there's a clear direction in it, there's a clear path in it.
Yra aiški kryptis, aiškus kelias jose. That's why I'm not a polyglot. Štai todėl aš nesu poliglotas. Kaip iš gyvenimo pašalinti baimės? How can we remove fears out of your life? Where do fears come from? Iš kur ateina baimės? Tai bet, ta prasme, baimės ateina tai bet kuriuose situacijose. Tai tu ten susiduri kiekvieną dieną, ten tarkim, eidamas kalbėti ten, ar kažkur, kažką veikdamas, kur sudaro kažkokį tai stresą gal ar kažką. Fears appears in many situations. If you go to speak to somebody or some different situation, every day you meet these different kinds of fears. That's the way fear manifests. It's true. Taip, tai tiesa, baimė tokiu būdu pasireiškia. But it doesn't come from these situations. Bet ji neateina iš tų situacijų. In our sutra, the heart sutra which we chant every day, there's an important line. Mūsų toje širdies sutroje, kurią giedame kasdieną, svarbioje sutroje, yra viena tokia eilutė. Without any hindrance, no fears exist. Be kliučių, baimė, be jokių kliučių, jokios baimės, jokia baimė neegzistuoja. That means if you have any hindrance in your mind, tai reiškia, kad jeigu protė turi kažkokias kliūtis, you are afraid. Tada bijai. If you have any attachments, jeigu turi bet kokių prisirišimų, you hope and you fear. Tu viliesi ir tu bijai. So you have hope, immediately you have fear. Jeigu turi viltį, tai tuo pat metu iškart turi ir baimę. This comes from hindrance. Tai ateina iš tos kliūties. This hindrance comes from ignorance. O ta kliūtis atsiranda iš neišmanimo. Ignorance means you do not see cause and effect. Neišmanimas reiškia, kad tu nematai priežasties ir pasekmės. And you haven't even asked the question. Ir tu netgi nepaklausi klausimų. Which could make it clear for you. Kuris galėtų tau padėti tai išsiaiškinti. So to take away this fear, taigi, kad pašalinti it's important to ask the right question. Svarbu užduoti teisingą klausimą. The most important and most simple question is, what is this? Pats svarbiausias ir pats paprasčiausias yra klausimas, kas tai yra. What is it that I'm afraid of? Kas yra tai, ko aš bijau? Many times we go to the dentist and we are afraid. Daug kartų mes einame pas dentistą ir bijame. Are you afraid of the help that the dentist is ready to give you? Ar tu bijai tos pagalbos, kurią dentistas pasiruošęs tau suteikti? No, you are afraid of pain. Ne, tu iš tiesų bijai skausmo. So don't be upset with the dentist. Taigi nebijok to dentisto. See where your pain comes from. Žiūrėk, iš kur tavo skausmas ateina. Your pain comes from the fear of death. Tavo skausmas ateina iš mirties baimės. If you understand what is life and death, you are no longer afraid of pain, you take it. Jeigu supranti gyvenimą ir mirtį, tada tu nebebijai daugiau skausmo, tu tai priimi. You are attached to life, everything's painful. Even the birds singing are painful because they will not sing in the same way again. Ne, jeigu esi prisirišęs prie gyvenimo, tai viskas yra skausminga, net paukščios giesmė yra skausminga, nes jis nebegėdos lygiai taip pat. If you have a mind which is beyond life and death, soon your hindrances will go away. Jeigu turi gyvenimą, kuris yra anapus, jeigu turi protą, kuris yra anapus gyvenimo ir mirties, tai tos kliūtis greit pasišalins. So fear is a result. Taigi ta baimė yra rezultatas. Ignorance is the root. O neišmanimas yra šaknis. Ignorance creates desire and anger. Neišmanimas sukuria troškimą ir pyktį. Like and dislike. Mėgimą ir nemėgimą. I want, I don't want. Aš noriu, aš nenoriu. And because of that, we are afraid. Ir būtent dėl to mes bijame. You practice, you return to your true self, this clear mind, clear like space, clear like a mirror. Fear disappears. Jeigu praktikuoji, grįžti savo protą, kuris yra aiškus kaip erdvė, aiškus kaip veidrodis, baimė dingsta. And even when you lose your body, you are not afraid. Netgi tada, kai prarandi savo kūną, tu nesi įsigandęs. You know where you go. Nes žinai, kur eini. Yeah, your body goes to the cemetery. Taip, tavo kūnas eina į kapines. Where does your mind go? Bet kur eina protas? Because at that time, no religion, no ideas, no thinking, no philosophy, no psychology can help you.
Only your own experience can help you at that moment. Nes tuo metu jokia religija, jokia psichologija negalės tau, negali tau padėti, tik tai tavo patirtis gali tau padėti. Yeah. Why do you use in meditation this one mudra, this hand gesture only? There are so many mudras, hand gestures, but why only this one? Jūs naudojat medituojant būtent vieną rankų poziciją, yra tiek daug rankų pozicijų, kodėl būtent šią rankų poziciją naudojate? Because we are poor. Nes mes esame vargšai. This mudra is free and all the other mudras are expensive. Nes šita viena mudra yra nemokama, o kitas yra labai brangias. Could you elaborate? Well, I need some funds to buy the other mudras. Reikia pinigų, kad kitas mudras įsigyti. And I don't have them. Aš jų neturiu. Well, you're stuck, huh? Užstrigai, ne? That's original mudra. Tai yra originalioji mudra. Now you're thinking strange, I think, but at first, what is this teacher saying? Dabar vėl pradėjai mąstyti, bet buvo momentas, kur buvo užstrigimas ir ką tas mokytas. That's original mudra, the stuck mind which doesn't move. That's original mudra. Tas užstrigęs protas, kuris nejuda, tai yra ta tikroji mudra. And when you have the maha mudra here, ir kai tu turi tą maha mudra čia, just before your tantien, tanjon or muladhara chakra, if you want to be yogi. Ir ta mudra prieš savo tantieną, ar tanjoną, arba mahamaya čatrą, jeigu tu esi jogas. Is the physical representation or the physical manifestation of this not moving mind, one of them, one kind. Tai yra fizinė manifestacija to nejudančio proto, vienokio ar kitokio būdu. So don't attach to mudra, use the mudras. Taigi nebūk prisirišęs prie mudrų, naudok mudras. We teach the free mudra. Mes mokome nemokamą tą mudrą. It doesn't cost you anything. Nieko tau nekainuoja. Everything else, very risky. Visa kita labai rizikinga. Well, the mudra changes consciousness, really. Well, at least for me, how you understand reality. So I thought that if you use the Zen mudra, which you use, it changes consciousness, and if you use another mudra, it changes again. So when you have no hands, how do you do a mudra? Well, that's the case. Why use mudras at all? Polietiškų prašau. Tai vat, jisai sako, kad jeigu neturiu rankų, tai tada kokią rankų padėtį naudosit? Tai aš ir sakau, kodėl jūs naudojat rankų padėtį iš viso, tada tai nenaudokit. As long as you have a body, use it. Kol turi kūną, naudok tai. But if you don't have your hands, bet jeigu neturi savo rankų, you don't have your body, neturi kūno, what kind of mind, what kind of mudra do you have? Kokį protą, kokį ten mudrą kabutėse turi. That's why we use the mahamudra, which returns your mind before thinking. Štai kodėl mes naudojame tą mahamudrą, kuris sugražina protą prieš mąstymą. Before thinking, mind is don't know. Prieš mąstymą protas yra nežinau. And there's this, why is this teacher saying that? That's already don't know. Ir tai buvo tas momentas. Kodėl jis taip sako, tai buvo tas nežinau. So use the mudra, don't attach to the mudra. Taigi naudok tą mudrą, bet neprisirišk prie mudras. And see the function of the mudras. Ir tada matyk funkciją tų mudrų. It's a nice, you know, venture. You see how it works. Tai tada matai, kaip tai veikia. More questions? Daugiau klausimų? Even those who came a little later, they can ask any questions. Netgi kas vėliau atėjo, gali paklausti klausimų. Kodėl jeigu nevadovaujasi širdimi, viskas grįžta per sapnus? Why if you do not follow your heart, everything returns through your dreams, when you lie dreaming, you know, if you not follow your heart, doing not according to what your heart says, everything that returns through your dreams, in lie dreaming. Because if you don't listen to your heart while you are awake, your heart has to send you a message while you are asleep. Nes jeigu nesekite, na, širdimi tada, kai esi pabudusi, tada
Širdis turi kažką pasakyti tuo metu, kai miegi. Sometimes we are so preoccupied with this thinking and with our emotions that we don't listen to our true self. Kartais mes taip užsiėmę savo mąstymu ir savo emocijomis, kad neįsiklausome į savo tą tikrąją savastį. Then in the dream there is a message. You are an idiot. Tada sapne ateina tas pranešimas. Tu esi idiotas. You should do this and this and this and this. Turi daryti tą ir aną. But if you listen to these messages, it never comes like that. Bet jeigu iš tiesų klausaisi tu, na, nemiegant tų pranešimų, niekada tada ir miegant neteisi. And if you want to listen to these messages, then maybe during meditation you can perceive what your true job is, what your heart really tells you. Ir jeigu nori iš tiesų išgirsti, ką sako, tai galbūt meditacijos metu gali suvokti, ką iš tiesų širdis tau sako. Then there are these very soft and clear images, like a good movie. Very short, but very meaningful. Tada yra tie aiškus, tokie švelnus įvaizdžiai, kurie kaip filme, bet labai aiškus. Or just one sentence, and before that silence, and after that silence. Arba galbūt vienas sakinys ir prieš tai tyla ir po to tyla. And if you don't listen to that, then there are a few more warnings, but after a while it stops, then you do whatever you want. Ir gal ir jeigu nesiklausai to, tai po to gal dar keletas perspėjimo, paskui jau, na, daryk, ką darai. That means you missed the moment. Reiškia, tą momentą pražiūrėjai. The door of opportunity closed. Ir tos, na, progos durys užsidarė. Then you have to do something else, what you prefer. Tada darai kažką kitą, kam tu turi tą, na, preferenciją. If you meditate and you keep your heart or your mind clear, then no dreams and no talks and no messages are necessary, because moment to moment you keep your direction clear. Jeigu medituoji, tada laiškai laikyti aišku protą, tai tada jokių sapnų paskui nereikia, nes, na, momentą po momento ta kryptis yra aiški. No matter what you think, your true self perceives everything clearly. Deep inside, you already understand. Nesvarbu, ką galvoji, tavo tikroji savastis viskas suvokia labai aiškiai, giliai viduje tu jau supranti. But we have mental karma, emotional karma, past, present, future, and we listen to that karma much more than this soft and clear voice inside or images. If it has to appear, it's almost too late. Bet mes turime tą mentalinę, emocinę karmą ir dažnai jos klausomės labiau negu to švelnaus, tylaus balso viduje. When it appears as a message, it's almost too late. Ir kai jau išgirstame galų galę tą tylų balsą, dažniausiai jau yra per vėlai. That's why in our practice we say, become one. Todėl mes savo praktikoje sakome, tapk vienu. Don't follow your dualistic thinking. Attain this one mind. Nesek savo dualistinį mąstymą, tap to vienu protu. And if you do that, then no dreams, no messages, no images, no soft spoken sentences in your mind, because it's not necessary. Ir jeigu tu tai darysi, tai jokių tada sapnų, jokių ten, na, pasisakymų reikalinga, nes tu jau viską supranti. But most of the time we have this big noise and we don't know what to listen to. Bet dažniausiai mes turime galvoje tą didžiulį triukšmą ir nežinome, ko klausytis. If you do zen, then this noise disappears. Jeigu darai zeną, tada tas triukšmas išnyksta. First it becomes a little more intense. Pradžioje gali pasidaryti truputį labiau intensyvesnis. Then you bear it, you perceive it, you digest it, and then it becomes less. Tada tą ištveri, suvoki, suvirškini ir tampa mažesnis. I'm saying this for all those who will try sometime their first retreat day, and inside they will not experience this, you know, but this, wow, what's going on, you know, because they haven't seen something. So first they have to see it, digest it, and then let go of it, and then they become more clear and quiet, etc., etc. Aš sakau tai žmonėms, kurie kartais, na, susiduria, būna, ateina atsiskirimą ir pirmą dieną tikisi, kad bus tokia ramybė, palaimo, staiga, wow, kažkas tokio atsiranda visiškai netikėta, bet taip reikia tą susitikti su tuo ir tą suvirškinti, pervirškinti. Okay. Last few questions. Keletas paskutinių klausimų. Yes. Something that somebody... Okay. Aiškiai siekti aiškaus tikslo, nes o pasirinkti būna kažkoks
viskas labai daug trukdžių. Ir atrodo, rytoj darysiu, rytoj ir vis, nu, kaip modeliuosi, kad visiškai negaliu prieiti prie to. How to see clearly put this clear goal, because when you try to go towards some clear goal, many obstacles appear, and actually you cannot go to that clear goal. Your heart is on fire. Tavo širdis yra liepsnose. Put that fire out. Pašalink tas liepsnas. Then you return to your true human nature. Tada sugrįši savo tikrąją žmogiškąją prigimtį. His heart is burning. Ta širdis liepsnoja. So that's why something is necessary to take away all that extra emotion. Todėl kažko reikia, kad pašalinti tas visas ekstra emocijas. If not, you will burn people around you. Jeigu ne, tai sudeginsi žmonės aplink save taip pat. And it's very hard to learn through suffering. Ir yra labai sunku mokytis per kentėjimą. So take one step back. Taigi padaryti vieną žingsnį atgal. Emotions are not right or wrong. Emocijos nėra teisingos ar neteisingos. So you are not right or wrong. Ir taip pat tu nesi neteisinga, neteisinga. Don't attach to anything, please. Tiesiog neprisirišk, prašau, prie nieko. And then this clarity appears because your mirror is not clouded, it's not distorted. Tada tas aiškumas atsiras, nes tavo veidrodis nebus užtemdytas ir iškraipytas. Okay. If what you speak about is clear mirror, can we compare this to self, savastimi, self? Selflessness, consciousness, or identity. If we can say that this clear mirror is... You can say all this, but it doesn't help you. Tai gali visą tai sakyti, bet tai tau nepadeda. This point. Šitas momentas has no thinking, therefore no words, no speech. Neturi jokio mąstymo, todėl jokių žodžių ir kalbos. So don't call it anything. Todėl nevadink to niekaip. Attain it and use it. Pasiek tai ir naudok tai. You can call it something, but that gives you the illusion that you understand that. Tu gali pavadinti tai kaip nors, bet tai tik duos tau iliuziją, kad tu tą supranti. But you don't. Bet iš tiesų tai ne. You just call it a name. Tu tiesiog duodi tam vardą. This name is part of your speech, part of your culture. Tas vardas yra dalis tavo kalbos, dalis tavo kultūros. You have an idea about it. Turi idėją apie tai. Because you named it. Nes tu taip įvardijai. But it doesn't help you. Bet tai tau nelabai padės. That's why in the Heart Sutra we say what your true self is not. Todėl širdies sutroje yra sakoma apie tai, kas tavo tikroji prigimtis nėra. No eyes, no ears, no nose, no tongue, no body, no mind. Nei ausis, nei ausų, nei nosis, nei liežuvio, nei kūno, nei minčių. Nei palų, nei garso. Nei spalvų, nei garso. Nei kvapus, konio, litai, ore. Okay. So I hope that we can all make concerted joint effort to attain this, what the Heart Sutra speaks about and what our heart, you know, deeply desires. Taigi mes galime iš tikrųjų turbūt padaryti tą bendrąją pastangą, kad taip ir pasiekti tai, ką širdies sutra mums sako ir ką mūsų širdis sako. Why are we so sure that we desire that? Kodėl mes įsitikinę, kad mes to norime? Because everybody wants to be happy. Nes kiekvienas nori būti laimingas. Everybody wants to be free from the fear of life and death. Kiekvienas nori būti laisvas nuo tos baimės gyvenimo ir mirties. Everybody wants to feel complete. Kiekvienas nori būti išbaigtų. And all we talked about today is the root of all that, the starting point, the primary point of all that. Ir visa, ką mes šiandieną kalbėjome, yra šaknis yra ten. Pradinis taškas yra ten. That's our deepest desire, otherwise we wouldn't be here. Tai yra tikrai mūsų giliausias troškimas, kitaip mes čia nebūtume. We wouldn't listen and we wouldn't try to understand. Jūs neklausytumėte ir nebandytumėte suprasti. So I hope that we all follow our true heart, our true direction.
Taigi aš viliuosi, kad mes seksime savo tikrąją širdį ir tikrąją kryptį. Practice together. Praktikuosime kartu. And attain awakening together. Ir kartu pasieksime pabudimą. Then we can help this world. Tada galime padėti šiam pasauliui. And we can help all beings. Ir padėti visoms būtybėms. Thank you for your attention. Ačiū už jūsų dėmesį.